Kelių mes pabėgsiu šiuo. Čia kelių minutėlių prireiks tas detalės atsinešti, tai tie, kurie dėl to sirgo plaukė, aš manau, kad verta. Aš pasiekiau. Grybai niekaip neatsigauna. Bet čia grybai negarliavoj, ta prasme. Miškuose gyvenu. Vienais gerai. Kur visą nuvarė? Žiūrėkite ir atpažinkit brėžinį, kaip sakė. Brėžinį, aha, kuris čia? Tavo detalė, kuris čia? Lengviaus keliai eina. Kodėl? Nu, šis labai specifinė detalė. Lengviau pažinti. Kokie kiek jisai svarstai, jeigu vienas šarnyras toks? Kokie mastai, ne? Čia tik pasižiūri nuo draugo, nesimato. O čia pakeliai, tai supranti, kad aš nežinau gavau. Čia atsiprašau. Čia yra jau kūryba. Čia nebe originalinė, reiks motorą kitokį priimti. Čia motoro. Čia motoro. Jo, kad nerdyt motorėmo, palikti originalo aviacinį, padaryt patiką. Nu, tokie, o ten yra. O obuliukai tokie, nu čia ekipi, ten daug Ką galima padaryti?
Thank you.